Nefilmuojama. Opa! Plaukia vaikas, plaukia. Šaunuolė. Šaunuolė. Pailsėk, biškį. Опа! Gerai, может, поварей. Ой. Gerai, aš žiūriu. Tu rodi, kaip reikia ten. Nu, sustoja. Yra valo mašina. Valo vaikas mašina. Įdarbinom dinyriuką. Paskaičius reikia nuvalyti visai. Šaunuolė. O čia kokia dulkina. Čia reikia pašlapinti dar. Supasi mergos. Mergo supas ant supinių. Išprotėjo. Mamytė išprotėjo. Mamytė, mačiau, tai girdėjo policiją ir greitoji. Nu, tikriausiai jau. Nu, gerai, ups, nufilmu. Nu, 3:14. Nu. Ну все, шаунули. Ого. Гарай. Ванда, неимки бурно, неимки. Tegu pašoka, mamytė, tuoj. Šalta tau? Ne. Psiklok. Ne. Eisi pas mamytė. Deginamės. Visai ilgam. Na, atgal. Mamytė, ar taigi vairuokam? Jau
beautiful, beautiful island. Ну-ка. Mažoji vairavo visą kelią. We reached the island. Island. Beautiful. Dinera. Pamajuok. Sušalo vaikos. Tai nežinau, ką jau deginti, pas man viskas nudeginti. Skanus persikas. Prie ežero. Močiutė dažas. Two ills and pally, snuff gunshot man skip and dolly, fin through jump in fact, clacks and pally, push through many. Labas rytas, šalta. Nėra pikta. Ice cream. Latte. Nėra turi kosmetikos. Nu, patep. Žanduką. Ir kitai. Matau. Sergiai. Nepaleis. Nu, čia sergiai. Matau. Воу. Ого. Воу. Ir воу. Matėk, kaip jisai sukasi greitai. Getting fit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sukasi galva. Mums sudinė yra sukasi galva. Grožį. Bet tikrai man sukasi galva dinė. Sukamės. Nu, ką toliau? Ką toliau? Į žolę. Į žolę. Vau, pažiūrėsiu, ar šalta. Nu jo, aš tai iš vis vandenį dar nebuvau. Iki pusės tik tai. Gražu čia pas mus visą gynę. Būsimieji čempionai. Treniruojasi. Jėj. Yeah.